Sveiki. Sveiki. Norim jūsų paklausti, kaip jūs pragyvenat ir iš ko gyvenat Lietuvoje? Kaip žmonės gyvena Lietuvoje? Ir kalbėkite į mikrofoną. Ačiū. Kaip gyveno? Gyvena kaip? Kaip ir visi. Vieniau bagauna, kiti pensijas gauna ir pragyvena. Ir po kol kas mūsų Lietuvoje dar nesmerkia. Seimas dar mus dar palaiko, tai dar pensijas duoda geras, tai va taip ir mes gyvenam, kaip sako, prie žmonių. Dar norėjau paklausti, kaip jūs išgyvenate su minimumu arba su kokia pensija? Jeigu nepaslaptis, ką jūs gaunate, ar minimumu, ar pensija? Aš gaunu pensiją. Pensija. 600 yra. Ir pasakykit, ar sudėtinga išgyventi už tuos pinigus Lietuvoje šiuo atveju? Ne, už tai, kad trūksta ant buto ir užmokėtų už butą reikia, už patogumai. Taip, kad 600 mažai būna. O ką valgyti reikėtų? Nu, valgyti tai dar, kažkaip tai dar turgui ten duoda, ten vėsgirį ten, tai dar kažkur tai dar prasisukam, o taip tai nelabai gera. Ir kambarys brangus, ir viskas taip, kad man nieko neišeina. Kaip jūs manote, ar vertėtų bėgti iš Lietuvos į užsienį geresniam gyvenimui? Ne, kad gerai yra Lietuvių. Gerai. Sako, jums užtenka 600. Nu, beski mažoka, bet už kambarys. O kam dar trūksta? Labai kambarys brangus. Kaip sakot? Labai kambarys brangus yra. Suprantam. Tai praktiškai pinigų užtenka, bet truputėlį dar reikėtų daugiau. Taip. Neduoda daugiau iš vaikystės, neduoda. Ką jūs galėtumėte pasakyti Lietuvos žmonėm užsienyje? Ar sugrįžti, ar dar ne? Nu ką, žinau. Ar atėjo geresni laikai? Nu ne, tie patys laikai. Tie patys laikai? Nepasikeičia. O kokie jie dabar skaitosi, tie laikai? Nu labai liūdni čia. Liūdni? Taip, paliūdni. Tai jeigu jau dar išvažiavo, tai tegul dar pabūna jie užsienį. Taip, tegul dar užsienį. Jie pabūna. Biškį pinigų truputėlį daugiau užsidirba. Taip. Ačiū Jums labai, sėkmės, gero gyvenimo, viso. Čia buvo Alytaus įžymusis žmogus Nikolajus. Žymus tuo, kad yra nuoširdus. Ir geras žmogus. Pasakykite viso. Ate.